Šventosios šeimynos bažnyčia Barselonos miesto simbolis ir garsiausias architekto Antoni Gaudi kūrinys. Bažnyčios statybos trunka jau daugiau nei 150 metų. Jos tęsiasi ir po architekto mirties. Statybų pabaigos dar nesimato. Bažnyčia iškilusi aukštai virš Barselonos miesto. Ji pritraukia daugybę lankytojų iš įvairių pasaulio šalių. Kiekvieną dieną prie įėjimo į bažnyčią stovi didžiulės eilės žmonių. Kas tai? Bažnyčia ar kažkas daugiau? Kodėl ji taip traukia lankytojus? Bažnyčios architektūra išskirtinė. Kažką panašaus vargu ar teko matyti kažkur kitur. Žvelgiant iš toli, ji primena smėlio pilis, kokias stato vaikai pajūryje, varvindami šlapią smėlį ir sukurdami aukštus smėlio bokštus. Užėjus į vidų, atsiduri savotiškoje miško tankmėje, kurioje pro tankės medžių šakas ir lapus prasimuša saulės spinduliai. Kolonos primena medžius, o medžių viršūnėse vešli lapija. Tarsi žmonės susirenka melstis į mišką po medžiais, o ne į bažnyčią. Saulės šviesa prasimuša pro vešlią lapiją ir nušviečia žmonių veidus. Bažnyčios vidus ir išorė papuošta daugybė įmantrių skulptūrų. Šviesa patenka į vidų pro įvairiaspalvius vitražus. Ši vieta primena ne bažnyčią, o muziejų, kuriame gausybė lankytojų siekia savo apsilankymą įamžinti vienadieniuose socialiniuose tinkluose.